Tai nėra didelis prašymas, jeigu galit, nesimaivykit ir užsiprenumeruokit. O mes pradedam naują laidą ir trys naujos istorijos jūsų dėmesiui. Pasižiūrėkit. Kuo daugiau pažįstu žmonių, tuo labiau myliu gyvūnus. Greičiausiai visi yra matę prie didesnių renginių stovinčius vilkikus su televizinė įranga. Ir nelabai kas įsivaizduoja, kad šitie daiktai gaminami yra Šiauliuose. Jeigu norit kas nors paprasto dviračio pasivažinėti, 13 tūkstančių eurų ir šitas daiktas jūsų. Vieni kai kurie iš prekių ženklų netgi vardina, kad išbandyt ant žmonių, todėl sveika gyvūnas. Norvegai labai vertina ergonomika ir aplinka. O jeigu paklausi ukrainiečio, ką jam reikia, tai ką sako, 60 cm žmogų ir gana. Klausi, iš kur tu tokį gausi, ai parinksim kuo mažesnį. Pirmus metus buvo toks dalykas, kad pasakai žmogui apie dviratį, parodai ir gauni atsakymą, aš pasiklausiu po savo draugą dviratininką. Kodėl katės nemėgsta maudytis? O kas sakė, kad jūs nemėgsta žuvį, reik pagauti? Už ką reikėtų padidinti baudas Lietuvoje? Už ką gal reiktų sumažinti? Sakot klientui, kad čia ne tau šitas dviratis, arba mes tau šis neparduosim dviračio. Čia tiesa? Taip. Kodėl jūs taip darot?